Tavo kūdikio kūnas padengtas mažais plaukeliais, kurie išnyks prieš gimimą ir pradeda formuotis nuolatiniai dantys. Vaiko kūne gaminasi raudonieji kraujo kūneliai, kurie aprūpins jį geležimi. Kūdikio smegenyse stiprėja pojūčių, skonio, kvapo, klausos, regos ir lytėjimo suvokimas. Nuo bet kokio fizinio aktyvumo gali suprakaituoti ir jausti oro trūkumą. Tavo svoris pastebimai padidės. Pokyčiai skydliaukės veikloje turės įtakos medžiagų apykaitai. Tavo delnai gali būti raudoni dėl padidėjusio estrogeno kiekio organizme. Tavo širdis, dirbanti pilnu pajėgumu, vis dar gali pakelti vidutinį fizinį krūvį. Stebėk savo kūną ir nepersistenk. Kol laukiesi, turėtum vengti daug jėgų reikalaujančio sporto, galinčio sukelti traumas, pavyzdžiui, futbolo, teniso. Jeigu tai nėra tavo pirmagimis, jau turėtum apie jį pranešti kitiems savo vaikams, kad ir jie galėtų pasiruošti tapti vyresniaisiais broliukais ar sesutėmis.